Jėzus sakė, jūs pažinsite tiesą ir tiesa jūs išlaisvins. Tiesa formuoja žmogaus charakterį pagal Jėzaus pavyzdį. Joje džiaugsmo pilnatvė, tai Dievo meilė žmogaus sieloje. Ši tyra ir nepriekaištinga meilė užvaldo žmogų ir suteikia jam stiprybės. Dievo žodis yra tiesa. Šiandien toliau gilinsimės į šią tiesą, skaitydami ir tyrinėdami apreiškimo knygos 10 skyrių. Pirma eilutė. Aš išvydau dar vieną galingą angelą, nužengiantį iš dangaus, apsisiautusi debesimi. Jo galva supo vaivorykštį, veidas švitėjo kaip saulė ir kojos tarsi ugnies stulpai. Apreiškimo knygoje 6 kartus dangaus žinia perdoda angelas. Kaip žinome, žodis angelas turi keletą reikšmių. Tai gali būti tarnaujanti dvasia, taip pat žmogus nešantis Dievo žinia, taip pat pats Jėzus Kristus. Tai žinia iš dangaus visam pasauliui. Prasideda laikotarpis po didžiojo 1260 metų trukusio suspaudimo. Žinia bus paskelbta su didžiulė gale ir šlovingai apskrie žemę. Šis angelas skelbia Dievas malonės meto, per kurį žmonės gali atgailauti ir priimti išgelbėjimo žinią pabaigą. Ankstesniuose skyriuose skaitėme apie Dievo bausmes atmetusiems tiesą. Šiame pranašiškame laikotarpyje duotas malonės laikas visiems, kurie nepriima Dievo žinios. Vaivorykštė reiškia Dievo sandorą su Nojumi, jo pažada daugiau niekada nenaikinti žemės potvynių. Čia ir reiškia patikinimą, kad Dievas nepaliks savo bažnyčios. Jėzus bus su savo žmonėmis iki pasaulio pabaigos. Angelo veidas švitėjo kaip saulė. Tai reiškia, kad bus paskleista tiesa ir jis spindės kaip saulė. Ugnė nėra sienų ir kliūčių. Kojos tarsi ugnies stulpai reiškia, kad tiesos žinia bus paskelbta Dievo jėga, nežiūrint į visas kliūtis. Antra eilutė. Jis laikė rankoje išviniotą knygelį. Ir jis atsistojo dešiniaja koja ant jūros, o kairiaja ant sausumos. Kojų pastatymas ant jūros ir sausumos reiškia, kad žinia bus skelbiama tankiai retai apgyvendintose vietovėse. Bet pirmiau tankiai apgyvendintose, nes dešinė koja stovi ant vandenų, o vandenis pranašystėse reiškia didelę žmonių grupės tautas. Kokią žinę neša angelas? Jo rankoje atversta knygelė. Žodis Biblija verčiamas kaip knygos, tai žinia nuo Dievo. Biblija sudaro 66 knygos, visos jos atverstos, išskyrus Danieliaus knygą. Tai nedidelė knyga, todėl vadinama knygute. Danieliaus knygos 12 skyriaus 4 eilutėje rašoma, kad Dievas Danieliui parodė pranašiškus laikotarpius ir liepė užspauduoti, užverti pranašystę iki paskutiniųjų laikų. Dabar knyga atverta, vadinasi, jau atėjo paskutiniai laikai. Angelo tikslas – paskatinti skaityti ir tyrinėti Danieliaus knygą, nes ji kalba apie labai svarbų pranašišką laikotarpį. Apaštalai skelbė apie būsimą teismą, o angelas kalba apie prasidėjusį teismą. Istorija patvirtina, kad 1260 metų pranašiškas laikotarpis pasibaigė 1798 metais, kai popiežija neteko savo valdžios. Buvusi uždrausta Biblija tapo populiaria. Ji buvo pradėta versti įvairias kalbas, ją imta skaityti ir tyrinėti. Dievas atskleidė už antspauduotos knygos pranašysčių prasmę. Joje atskleistas paskutinės tautos gyvenančios paskutiniais laikais išgelbėjimo planas. Šventoji dvasia paskatino Viljamą Millerį studijuoti Danieliaus pranašystę, ypač pranašiškus laikotarpius. Turėdamas tik Bibliją ir simfoniją, jis sugebėjo išsiaiškinti, ką reiškia 2300 vakarų rytų pranašiški laikotarpiai. Mes gyvename tuo pranašišku laikotarpiu, jų daugiau nebebus. Angelas atsistoja dešinėje koja ant jūros, kairiaja ant sausumos. Kaip sakiau, tai reiškia, kad žinia bus skelbiama tiek žemynuose, tiek salose, visoje žemėje, kas šiandien ir vyksta. Trečia eilutė. Paskui ėmė šaukti galingų balsų, tartum reumuojantis liūtas. Kai jis sušuko, atsiliepė 7 griaustiniai savais balsais. Ši žinia perduodama galingų balsų, jie girdima visur. Griaustiniai – tai Dievo balsas. Nusidėjėliai nežino, ką jis neša, o Dievo išrinktieji jį supranta. Tėve, pašlovink savo vardą. Tuomet iš dangaus ataidėjo balsas.
aš jį pašlovinau ir dar pašlovinsiu. Aplink stovinti minė, tai išgirdusi, sakė griaustinį sugriaudus. Kai kurie tvirtino, angelas jam kalbėjo. O Jėzus atsakė, ne dėl manęs, o dėl jūsų pasigirdo tas balsas. Jono 12 skyrius nuo 28 iki 30 eilutės. Vieni išgirdo Dievo balsą, kiti palaikė tai tik griaustiniu. Biblija pati save paaiškina. Trečioje eilutėje sakoma apie septynius griaustinius, tai pilnatvė, bus paskelbta Dievo patvirtinta žinia. Ketvirta eilutė. Septyniems griaustiniams prabilus aš buvau berašas, bet išgirdau iš dangaus balsą sakantį, užantspauduok, ką pasakė septyni griaustiniai ir to nerašyk. Jonas iškart užrašinėjo, ką matė. Čia jam buvo liepta neužrašyti to, ką jis išgirdo. Jonas suprato, kas buvo pasakyta ir kad tai turi būti paslėpta iki paskutiniųjų laikų. Manoma, kad tai galėjo būti paskelbta Kristaus antrojo ateimo data, kurio žmonės neturėjo sužinoti. Penkta ir šešta eilutės. O angelas, kurį mačiau stovint ant jūros ir ant sausumos, pakėlė dešinę ranką ir dangų ir prisiekė gyvuoju per amžių amžius, kuris sutvėrė dangų ir visą, kas jame, žemę ir visą, kas joje, bei jūrą ir visą, kas joje, laiko daugiau nebebus. Angelas prisiekė, nors Jėzus mokė neprisikinėti. Pakartoto įstatymo knygoje yra toks Dievo nurodymas. Bijosi tik viešpaties savo Dievo, jam tarnausi ir tik jo vardu prisieksti. 6 skyriaus 13 eilutė. Bijosi viešpatė savo Dievo, tik jį garbinsi, jam atsiduosi ir jo vardu prisieksi. Pakartoto įstatymo 10 skyriaus 20 eilutė. Vadinasi, prisiekti galima tik Dievo vardu, bet yra sąlyga. Neprisiekite apgaulingai mano vardu, išniekindami savo Dievo vardą. Aš esu viešpats. Kunigų knygos 19 skyriaus 12 eilutė. Jėzus neleido prisiekinėti, nes tai buvo tapę įprastų ir nereikšmingų dalykų. Buvo prisiekiama neapgalvotai, priesaikos nebuvo laikomas, priesaika Dievo vardu uždeda didžiulę atsakomybę. Angelo priesaika reiškia, kad jo nešama Dievo žinia yra teisinga. Dievo žodis ir taip teisingas, o dar jei su priesaika, vadinasi, negalim nepagalvoti, kad jis neišsipildys. Jis prisiekė, kad kalbame apie paskutinį laiką, tą laiką, kada turi būti atverta Danieliaus knyga, kai nebebus pranašiško laiko skaičiavimo, nebebus nurodomos datos. Jų yra tik tai Danieliaus knygoje, visos kitos pranašystės be datų. 1844 metų spalio 22 diena yra paskutinė pranašiška data. Turime suprasti, kad mes gyvename paskutiniais laikais, Laodikijos periodą ir daugiau pranašiškų laikotarpių nebebus. Tai yra aštunto periodo arba aštuntos bažnyčios nebebus. Septintoji bažnyčia paskelbs Dievo žinę ir sutiks savo viešpatį Jėzų Kristų. Mes gyvename nepranašiškame periode, laukdami Jėzaus Kristaus atėjimo. Pats ilgiausias pranašiškas laikotarpis, trukęs 2300 vakarų rytų, pasibaigė. Liko labai nedaug malonės laiko. Jėzus Kristus sakė, ir bus paskelbta šį karalystės evangeliją visame pasaulyje, paliudyti visoms tautoms ir tada ateis galas. Mato 24 skyriaus 14 eilutė. Pasakyta, kad bus paskelbta evangelija paliudyti tautoms, neišgelbėti. Žmogui pateikiamas liudymas, o išgelbėjimą jis pasirenka pats. Vadinasi, kiekvienam suteikiama galimybė ir teisė pasirinkti. Kiekvienas priima arba atmeta skelbiamą tiesą, nuo pasirinkimo priklauso išgelbėjimas. Dievo tauta yra ypatinga tauta. Jis skelbia žinę dabartiniams laikams. Kiekvienas, besiklausantis šios žinios, pats pasirenka, ar priimti ją išgelbėjimui, ar atmesti pasmerkimui. Septinta eilutė. Mat, kai pasigirs septintojo angelo trimitavimas, bus atbaigtas Dievo slėpinys, kaip jis yra paskelbęs gerąją naujieną savo tarnams pranašams. Kokios tai dienos? Tai vyks, kai skambės septinto paskutiniojo angelo trimitas. Šeštojo trimito veikimas pasibaigė 1798 metais. Nuo tada prasidėjo paskutiniai laikai.
Danieliaus knygoje skaitome, kad Dievas liepė Danieliui užantspauduoti knygą iki paskutinių laikų. Neužilgo po 1798 metų Dievas siuntė žinę, kad Danieliaus knyga turi būti atverta. Studijuojant Danieliaus knygą buvo nustatyta šventyklos išvalymo data 1844 metų spalio 21 diena. Nuo šios dienos prasidėjo 7-ojo trimito veikimas. Mes gyvename jau ne tik paskutiniais laikais, bet ir paskutinėmis dienomis. Trimituoja paskutinis angelas, paskutinio pranašiško periodo pradžioje bus atbaigtas Dievo slėpinys. Tai yra, turi įvykti kažkas labai svarbaus. Kas yra Dievo slėpinys? Jis dosniai apdovanojo mūsų savo malonę su įvairiopa išmintimi ir sumanumu, paskelbdamas mums savo valios slėpinį, kaip jis panorėjo iš anksto nutarti jame, amžių pilnatvėje atėjus, visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo suvienyti Kristuje kaip galvoje. Efeziečiams 1 skyriaus nuo 8 iki 10 eilutės. Paulius rašo, kad ieškantiems tiesos Dievas atskleidžia savo paslaptį. Dievo tikslas suvienyti visus Jėzuje Kristuje jis vadina paslaptimi arba slėpiniu. Tie, kurie nepriima Dievo žodžio, negali suprasti, kaip Kristuje visi tampa viena. Tikinčiųjų daugybė, bet kiek iš jų yra vienybėje su Kristumi? Dvasinė giminystė yra žymiai stipresnė nei kraujo giminystė. Tai iš tikrųjų atrodo paslaptinga, kaip galima visus apjungti Jėzuje Kristuje. Paulius toliau rašo, be poliovos budėkite, malda užtardami visus šventuosius ir mane, kad kai atveriu lūpas, būtų man duota drąsiai skelbti Evangelijos slėpinį. Efeziečiams 6 skyriaus 18-19 eilutės. Skelbimas tai Evangelija. Paulius ją taip pat vadina slėpiniu arba paslaptimi. Vadinasi, suvienyti visus Kristuje galima tik per Evangelijos skelbimą. Laiške Galatams 1 skyriaus 11-12 eilutėse Paulius rašo. Aš sakau jums, broliai, kad mano paskelbtoji Evangelija nėra iš žmonių. Aš neperėmiau jos iš žmogaus ir nebuvau jos išmokytas, bet gavau Jėzaus Kristaus apreiškimu. Jėzus Kristus mums padeda suprasti šią paslaptį. Jis buvo atėjęs į žemę, kad atskleistų žmonėms šią paslaptį. Biblijoje, apaštalų darbuose, randame tik du kartus, kai Paulius buvo Jeruzalėje ir susitiko su tikėjimo broliais. Stebėtina, kaip šis žmogus pats vienas su nieko nesitardamas nešė Evangeliją. Jį tai daryti pakvietė pats Dievas per Jėzų Kristų. Evangelija yra geroji žinia apie žmogaus išgelbėjimą. Ją gali suprasti tik tie, kurie ją priima. Neturintis tikėjimo prašo parodyti Dievą, kad jie patikėtų. Jie nesupranta, kaip galima tikėti Dievu ir jo sūnumi niekada nemačius. Jiems tai lieka paslaptimi. Ką reiškia Dievo slėpinio atbaigimas? Pirmiausia, turime atsakyti klausimą, kokiu tikslu buvo duota Evangelija. Simeonas pasakojo, kaip Dievas pirmiausia teikėsi iš pagonių išsirinkti savo vardui tautą. Apaštalų darbų 15 skyriaus 14 eilutė. Taigi, Evangelijos tikslas buvo parengti Dievui tautą. Kadangi judėjai save laikė išskirtiniai žmonėmis, buvo pasirinkti pagonis. Evangelija buvo duota, kad išgelbėti visus, kas ją priims. Žodis atbaigta reiškia kažkokio veiksmo užbaigimą. Vadinasi, per laikotarpį, kada trimituoja septintas angelas, turi būti užbaigtas išgelbėjimo darbas, tai yra surinkta Dievo tauta. Istorija rodo, kad pradedant nuo 1844 metų šis darbas vykdomas. Trimituoja septintasis angelas, kad Evangelija būtų paskelbta visiems žmonėms ir surinkta Dievo tauta. Per šį laikotarpį turi būti baigtas vykdyti didysis Dievo išgelbėjimo planas, antrasis jo etapas. Pirmasis baigėsi Jėzaus mirtimi ant kryžiaus. Dievas nieko nedaro, neatskleidė savo pranašams. Per pranašus jis neša ir šią žinią savo tautai. Apie tai rašoma Danieliaus knygoje, todėl Dievas ir skatino studijuoti šią knygą. Atmetę 1844 metus mes prarastume orientyrus, nesuprastume, apie kokias dienas kalbama, kada bus įvykdytas išgelbėjimo planas. Todėl paskutiniais laikais didžiausias šetono puolimas bus nukreiptas į šabo dieną šeštadienį ir dangiškąją šventyklą.
tie, kas nesigilins į Dievo žodį, pateks į Šatono spastus, juk parašyta, kad kas pažeidžia nors vieną Dievo įsakymą, pažeidžia visus, kas atmeta vieną iš tiesų, palaipsniui atmes ir kitas bei tų tiesų skelbėjus. 8 eilutė. Tuomet balsas, kurį buvau girdėjęs iš dangaus, vėl ėmė kalbėti su manimi ir tarė, eik paimk atviniotą knygelę iš angelo stovinčiomis iš jūros ir sausumos. 9 eilutė. Aš nuėjau pas angelą ir paprašiau, kad duotų man knygelę. Jis man atsakė, imk, suvalgyk ją. Ji bus karti viduriuose, bet burnoje ji bus saldi kaip medus. 10 eilutė. Aš paėmiau knygelę iš angelo rankos ir ją suvalgiau. Ji buvo mano burnoje saldi tartu medus, bet kai prarijau, mano viduriuose ji apkarto. Toliau vyksta įdomus įvykiai. Jonui liepiama prieiti prie angelo ir paimti iš jo knygelę. Tai yra Danieliaus knyga ir ją suvalgyti. Regėjimo metu Jonas atstovavo krikščionių bažnyčią. Be to, jis buvo vienintelis likęs gyvas Jėzaus Kristaus apaštalas. Jo veiksmai buvo nuoroda į kažkokius įvykius, kurie turėjo prasidėti bažnyčioje. Jonas ir bažnyčia turėjo įgyti kažkokią patirtį. Ką reiškia suvalgyti knygą? Knygelė neša kažkokią žinią. Ją suvalgyti reiškia perskaityti, suprasti, kas joje parašyta, priimti ir pritaikyti gyvenime. Dievas liepia savo pasekėjams išstudijuoti Danieliaus knygą, nes ji yra pranašiška ir pasakoja apie svarbius įvykius. Jeremijo knygoje skaitome panašius pagal prasmę žodžius. Gavęs tavo žodžius, juos ryte prarijau. Tavo žodis atnešė man džiaugsmą ir širdies linksmybę, nes aš tapau tavo viešpatė, galybių dievę. Jeremijo 15 skyriaus 16 eilutė. Toliau pasakoma, kas bus po to, kai Jonas suvalgys knygą. Tai vyks visoje bažnyčioje. Jonas įvykdė paliepimą ir įvyko tai, apie ką angelas buvo sakęs. Kodėl knyga buvo saldi, o po to pasidarė karti. Atnešta ir paskelbta žinia buvo maloni, gera, džiugi, bet kai ją priėmė, ji pasidarė karti. Kartumas reiškia nusivylimą kartėlį. Bažnyčioje turėjo kažkas įvykti. Koks judėjimas ar bažnyčia užgimė po 2300 metų pranašiško periodo ir buvo vedama Jėzaus Kristaus. Apreiškimo knygos 14 skyriaus 12 eilutė rašoma. Čia pasirodo ištvermė šventųjų, kurie laikosi Dievo įsakymų ir Jėzaus tikėjimo. Tai šios bažnyčios apibūdinimas. Jis nurodo į vaisius, o ne į pavadinimą. Pasaulyje daugybė krikščioniškų bažnyčių, turinčių skirtingus pavadinimus, bet pasivadinančių tikrąją Dievo bažnyčią. Biblija sako, kad Dievas turi tik vieną bažnyčią žemėje, kurios skiriamieji bruožai nurodyti apreiškimo knygos 14 skyriaus 12 eilutėje. 2300 vakarų ir rytų pasibaigė 1844 metais. Istorija parodo, kai šiais metais prasidėjo religinis judėjimas, vadinamas Milleritų judėjimu. Viljamas Milleris perskaitė pranašystę apie 2300 vakarų ir rytų ir apskaičiavo, kad šis periodas baigsis 1844 metų spalio 22 dieną. Pranašystė apie tyrimo teismo pradžią, kai Jėzus įžengė į šventų švenčiausią, daniškosios šventyklos dalį, jis suprato, kaip apie Jėzaus Kristaus antrąjį ateimą į žemę. Data buvo apskaičiuota teisingai, bet jį žymėjo kitą įvykį. Milleris ir jo pasiekėjai neįvertino to, jog Biblija sako, kad niekas negali žinoti Jėzaus Kristaus antrojo ateimo dienos ir valandos. Tai žino tik Dievas Tėvas. Todėl jie praleidė šitą nurodymą, patys nurodė tikslę Jėzaus ateimo datą, dėl ko patyrė kartų nusivylimą. Žinia apie Jėzaus Kristaus sugrįžimą 1844 metų spalio 22 dieną buvo priimta su didžiuliu susidomėjimu. Jie apėmė visą Ameriką. Tūkstančiai pardavė savo žemės namus, viską išdalino vargšams ir su didžiuliu džiaugsmu laukė viešpatės Jėzaus Kristaus. Tai yra tas saldumas suvalgius knygelę. Bet po to, kai Millerio žinia nepasitvirtino, jie patyrė kartų nusivylimą. Daugelis Millerį pavadino melagiu, bet tai nebuvo religinė apgaulė ir spontaniškas nieko nereiškiantis sujudimas. Dievas tai buvo numatęs ir tai turėjo įvykti. Milleris ir jo bendradarbiai atliko darbą, kuris
kurį Dievas sumanė atlikti. Po to, kai žmonės gavo tikėjimo laisvę ir Biblija buvo laisvai prieinama, kai pasibaigė persekiojimai, apsireiškė to iki tol neapsisprendę ir šešėlyje buvę krikščionis. Todėl Dievas taip išgrynino bažnyčią, išskirdamas nuo širdžius krikščionis. Jis apvalė bažnyčią nuo prisiplakėlių, nežinančių raštų ir neturinčių tikro tikėjimo. Daugelis šaipasi iš patikėjusių žinia, priekaištavo ar kaltino jos kelbėjus. Jų patirtis buvo labai karti. Prisiminkime apreiškimo knygos 3 skyriaus 8 eilutę. Aš žinau tavo darbus. Štai atvėjau prieš tave duris ir niekas negali jų užrakinti. Žinau, nedaug tu turi jėgų, bet išlaikiai mano žodį ir nesižadėjai mano vardo. Tai Filadelfijos periodo apibūdinimas. Taigi, šita žinia buvo skleidžiama Filadelfijos periodo metu. Dievas nurodė, kad ši bažnyčia turi nedaug jėgų, bet neatsižadėjo jo vardo. Istorija rodo, kad daugelis išėjo iš šios bažnyčios į kitas, daugelis atsisakė tikėjimo. Liko mažai ištikimųjų grupė, kurių tikėjimas Dievo žodžiu neišblėso. Jie toliau studijavo Bibliją, stengdamėsi suprasti, kodėl taip atsitiko. Jie pasirėmė Pauliaus laiške hebrajams duoto padrasinimu. Tad nepameskite savo pasitikėjimo, už kurį skirtas didelis atlygis. Taip, reikia jums ištvermės, kad įvykdė Dievo valią, gautumėte, kas pažadėta. Juk dar trumpa valandėlė ir ateis laukiamasis ir neužtruks. Mano teisusis gyvens tikėjimu ir jeigu jis bailiai pasitrauktų, mano siela juo nebesigerės. Tačiau mes nesame bailus pabėgėliai savo pražučiai, bet laikomės tikėjimo, kad išgelbėtume savo sielas. Hebrajams 10 skyriaus nuo 35 iki 39 eilutės. Leidžiam aiškiai suprasti, jog bus tariamai uždelsta ir viešpats rodosi užtruks. Šis pamokymas atitinka to meto tikinčiųjų išgyvenimus. Žmonėms, kuriems buvo skirti šie žodžiai, grėsė pavojus prarasti tikėjimą. Vienintelis tikrasis kelias buvo saugoti šviesą, kurią vieną kartą visiems laikams gavo iš Dievo. Tvirtai pasitikėti jo pažadais, tyrinėti šventąjį raštą, kantriai laukti ir budėti, kad galėtų priimti tolesnę šviesą. Per trumpą 50 metų laikotarpį Dievas savo išrinktiesiems priminė pagrindinės tiesas, kurios buvo pamirštos ir kurios tapo jų tikėjimo pagrindu. Tiesa apie Jėzaus Kristaus antrąją ateimą, tiesa apie dangiškąją šventyklą, tiesa apie viešpatį šabo dieną, šeštadienį, tiesa apie mirusiųjų būklę. Ant šių doktrinų laikosi visa tiesa, nors vieną atmetus viskas sugrius. Šias doktrinas palaiko ir padeda suprasti trijų angelų žinia, paskelbta apreiškimo knygos 14 skyriuje, kurį dar skaitysime. Taigi, Dievas išsirinko grupę žmonių tikinčių tiesa, jos galva yra Jėzus Kristus. Tai reiškia, kad tai ne vien krikščioniška bažnyčia. Jie klauso Kristaus mokymo, vykdo visus 10 Dievo įsakymų, tų, kuriuos Dievas davė savo tautai, kurie užrašyti išėjimo knygos 20 skyriuje, kurį didžioji dalis bažnyčių atmetė ir pakeitė ir pirmą, kuris nurodo, kas yra kūrėjas ir ką turime garbinti. 11 eilutė. Tuomet man buvo pasakyta, reikia, kad tu vėl pranašautum apie daugelį žmonių, tautų, kalbų ir karalių. Dievas perspėja Joną, kad šie įvykiai dar ne pabaiga. Bažnyčia turi toliau nešti Evangelijos žinę visam pasauliui. Reikia aiškinti pranašystės, kad žmonės ją suprastų. Tai žinia apie teismą, apie šventyklą, apie mūsų užtarėją ir tarpininką Jėzų Kristų. Po didžiojo nusivylimo iškilo judėjimas ir susikūrė bažnyčia, vykdanti 10 Dievo įsakymų ir turinti Jėzaus tikėjimą, vėliau pasivadinusi 7 dienos adventistų bažnyčia. Visi krikščionys tiki Jėzubi, bet nedaugelis turi Jėzaus tikėjimą. Būdamas žemėje, Jėzus Kristus pilnai pasitikėjo savo tėvu, todėl nuolat gaudavo jo pagalbą ir darė nuostabius darbus. Todėl mes turime turėti tokį patį tikėjimą, kad atliktume mums patikėtą darbą ir veiktume visus sunkumus bei nuodėmes. Dievas liepia pranašauti, tai yra kalbėti Dievo vardu, perduoti jo žinią. Pranašas tai žmogus, kalbantis ne savo, o Dievo vardu. Apie ką reikia pranašauti? Dievas tai atskleidžia sekančiose apreiškimo knygos skyriuose. Apibendrinant galima pasakyti, kad visais laikais Dievas turėjo žmonių, kuriems jis vadovavo ir per kuriuos vykdė savo darbą. Kokią bažnyčią galima pavadinti Dievo bažnyčią?
Jos reikia ieškoti Dievo žodėje, o neskaitant bažnyčių pavadinimus. Jis kelbė apreiškimo knygoje nurodytą Dievo žinę dabartiniam pasauliui, kviesdama atgailauti ir teisingai garbinti aukščiausiai Dievą. Tai žmonės vykdantis Dievo įsakymus ir savo gyvenimu rodantis ištikimybę jam. Moralinis Dievo įstatymas, susidedantis iš 10 įsakymų, yra amžinas ir nekeičiamas, besilaikantis jo turi Jėzaus tikėjimą. Jie paskels perspėjančią žinę prieš pat Jėzaus Kristaus ateimą ir gyvi sutiks savo viešpatį. Prašykime dangiškojo Tėvo išminties, kad priimtume jo žodį, pažintume tiesą, gyventume pagal ją ir būtume tarp jo šventųjų, nešančių išgelbėjimo žinę pasauliui.